Tai va, tai čia turime situaciją Moldovoje, bet yra dar kiti rinkimai, kurie jau iš tikrųjų visą pasaulį paveiks. Ne tik tai Moldova ir ne tik tai Rytų Europoje svarbus ar Rumunijai. Tai Jungtinių Valstijų prezidento rinkimai. Tai dar prieš mėnesį Haris pirmavo maždaug 50-48. Prieš Trumpą spalio mėnesį rezultatas ėmė ir apsivertė. Aukštielnikai. Dabar man toks vaizdas susidaro, kad kol Haris nedavinėjo interviu, viskas buvo daug geriau. Ja. Jinai stebėtinai tylėjo daugiau negu 3 savaitės, kas yra nenormalu. Amerikoje visi laukia, kad politikas kalbėtų, visi yra televizoriaus visuomenė ir visiems reikia matyti tą veidą ir girdėti jį. Jinai to labai vengė ir pirmavo. Kai jinai pradėjo kalbėti, nes jau spaudimas buvo toks, nuklausyti, kaip tu, viena iš prezidento pareigų, tai yra kalbėti žmonėm. Tai kaip tu dabar nevykdai, norėdama jo būti. Jim pradėjo kalbėti ir rezultatas apsivertė aukštin kojom. Nors ir dabar, bet pasižymėjau, Trumpo Vanso duetas yra davę, iki spalio vidurio yra davę 85 interviu per abudu, o Haris su Valcu 47, vos ne per pusę, vos ne per pusę. Bet, žinai, dabar jinai kalbėdama visus tikina, kad jinai nesanti Bidenas, nes Bidenui daug kas yra prikišinėjama, ir dar jinai, aišku, tvirtina, kad jinai nesanti Trumpas. Bet, nu, kažkaip, bet ir to neužtenka. To rinkėjui neužtenka. Jam reikia, kad jinai paaiškintų, o kas jinai yra. Bet, kaip sako, aš skaičiau dabar neatsimenu, vienas politikos apžvalgininkas amerikietis, ji yra munduras tuščias. Ant kokio nori modelio, ant tokio uždėsi ir taip jinai, tokia jinai ir bus. Okay. O dabar, kai jai sako, tai jinai kaip buvo Bidenas, tai viskas gerai, kai tu vicius. Žinai, ir čia yra problema iš tikrųjų. Jeigu tu neturi savo stuburo, o tik tai moki prisiderinti prie kažko kito, ir tave įstato pirmu numeriu, tu antru gal gali būti visai neblogu. Nors Trumpas, aišku, nesutiktų su mano žodžiais. Jis ją baisiai kritikuoja už viceprezidento pareigų netlikimą. Bet iš tikrųjų, aš sakyčiau, jinai yra tos linijos Obama, Bidenas, kuris irgi buvo Obamos viceprezidentas, įpėdinė. Obama pastūmė savo viceprezidentą Bideną, Bidenas nepastūmė, o jo kompanija pastūmė jo viceprezidentę Haris. Ir man tai, žinai, kažkokia tokia demokratų partijos taktika primena Jelciną, kuris paskyrė savo įpėdinį, Putiną. Taip, taip, taip. Ne tai, kad išrenkamas kažkoks atstovas, kuris tiktų, bet pasižiūrima, kuris tinka vadui, kurį jis gali paskelbti savo įpėdiniu. Nu, ne visai demokratiškai skamba, bet taip yra. Kaip tik vakar, beje, Haris sukako 60 metų. Ir atsiprašau, ne šiam keli? 60. Okay. Ir įdomus dalykas, kad jinai įjungė naują temą į savo kalbėjimus, ji pradėjo varyti ant Trumpo sveikatos. Oh. Nu bet ko, o Trumpui entuziazmo ir energijos negali atimti. Kaip Žemaitaitis. Tai taip, ir skamba gana kvailai, žinai, kada visi mato, kad tas žmogus spirga kaip ant keptuvės stovėdamas, ane? Jo, jo. Jo, o ateina jo konkurentė ir sako, klausykit, jis jau visiškai nukvakęs, jau jis nebesupranta nei ką šneka, jau jam labai sunku ir jisai išsekęs. Ir tada vėl parodo, žinai, Trumpą, kuris vėl straksi. Tai aš nežinau, kokius jinai balus iš to renkasi. Tai čia aš manyčiau, jau daro jinai klaidą, muždama ne į ten, kur reiktų. Kita didelė klaida, tai buvo praeitą savaitę, vyko toks L. Smith labdaros renginys New York'e. Čia Lietuvoje tai jisai kaip ir nežinomas,
bet Jungtinėse valstijose tai yra nu, vienas didžiausių ir garsiausių, iškiliausių labdaros renginių, per kuriuos rengdami pinigai iš labai turtingų, iš turtingiausių Amerikos žmonių ir įtakingiausių tuo pačiu, našlaičiam. Pirmoji vieto New Yorko skurstantiem vaikam, jeigu dar lieka, platinama ir toliau, globoja šitą New Yorko arkivyskupas ir į šitą labdaros renginį pirmieji, kaip kandidatai į prezidentus, 60 metais atėjo Džonas Kennedy su Richardu Nixonu. Ir nuo tada, kai sutampa su rinkimais metai, visi išskyrus vieną, kurio pavardė dabar nežinoma, visi kandidatai visada ateidavo. Nu, žiūrėt, tu nebūtinai tu turi būti katalikas, bet tu ateini pakalbėti apie globą, taip, taip. Apie vaikus ir visą kitą, į tą atjautą parodyti. Tai Haris vietoj to nuvažiavo į Viskonsiną. Vietoj šito renginio. Į vieną iš swing state, iš tų sviruojančių valstijų. Tai aš manyčiau, kad jis daugiau ir atsiuntė video. Aš pažiūrėjau tą video. Kažkokį sveikinimą kreipimąsi, ne? Tokį sveikinimą kreipimąsi, kur ją pradedant sveikintis, taiga ateina, prieina kažkokia vienuolė, supras, kad katalikų renginių siunčiama, pradedama jai aiškinti, kad jis nesijaudintų ir visa kita, o jeigu labai jaudinasi, reikia pasitrinti savo pažastis, pasiuostyti tada savo prakaitą ir tada labai nusiraminsi. Ir šitas yra ištransliuojama šitai publikai. Vienuolė supainiojo, kad Mišočka reikia pakvėpuoti savo Rodė, taip reikia, va, taip reikia įsitrinti. Neteisingai išmoko pavuką apie Mišočką. Nu va. Nes anglės dvideginį pakvėpuoja, kad būtų panikos priepolio prieš ataką, tarkim, kariai daro. Jinai ten susuko į praką. Čia atseit Bajeris. Čia Haris Bajeris. Čia Bajeris. Tai dar tada, okei, bet vis tiek kažkaip keistai. Liguistai, sakyčiau. Visai lygu. Supranti, va, tokie dalykai rodo, kad kažkas negerai darosi Haris stovykloje. Aha. Čia gal ne jį pati sugalvojo, bet ta kompanija, kuri dirba jai, daro va tokias klaidas. Gal Orlauskas jai parekomendavo? Aš nežinau. Jinai nuvažiavo į Viskonsiną, pradėjo kalbėti apie abortus. Kažkokie du vaikinai suriko Jesus is my Lord. Jis pradėjo iš jų šaipytis ir pasakė, kad jūs čia visai neten atėjote. Nu, supras, kad religingas žmogus nusiteikęs prieš abortus. Čia klaida yra. Tai visiška klaida. Ir vėl Amerikoje išeina šita žinia, kad jinai tyčiojasi iš tikinčių žmonių. Aha. O Amerikoje, žinai, nebūtinai tu turi būti tikintis, bet tu privalai būti tolerantiškas taip. Tikinčiam žmogui. Taip. Ir vėl jinai paslysta ant to savo kairoliškumo. Aha. Tai dabar daugiausia reklamos anksčiau ėjo apie imigraciją, nusikaltimus, dabar jau daugiau apie sveikatos apsaugą, mokesčius, infliaciją. Bet labai įdomi detalė, kad 30 spalio mėnesį respublikonų televizijos reklamose 30% užima transgenderių tema. Mhm. Tai čia mums irgi, kaip Europoje ir Lietuvoje, ypač Lietuvoje, tai atrodo gana keista dėl to pradėti ginčytis. Bet čia yra kairuoliška ideologija, kuri sako, kad lytis tai yra pasirinkimas. Tai neduotybė, bet tu gali nuspręsti, kad tu. Bet tai aš sakyčiau, gerai, jeigu žmogus nori vaikščioti vyrą su suknele, tai prašau, tegu jisai vaikšto. Bet reikalauti, kad aš pripažinčiau, kad nuo to jis tampa moterim ir gali eiti į moterų tualetą ir taip toliau, tai atsiprašau, ne. Tai tualetas tai dar. Bet jisai tada nueina dalyvauti bokso rungtynėse. Ir sako, aš boksininkė. Beje, kaip graikai sakytų, irgi su galūne, ne? O va tai angliškai neišėjo. Vamdi boksą ir nesu tikras, kad moteriškos giminės vienas kitas vardininkas turėtų tokią galūnę graikų kalbą. Ne, gal ir ne. Okay. Bet va, bet tai yra šitas dalykas, šita ideologija palaiko ir vyrus moterų sporte. Bet tai čia vėlgi sueina gražiai į rinkimus, nes gausiuose didmiesčių priemiesčiuose gyvena daugybė žmonių, kurie leidžia savo vaikus į aukštąsias mokyklas, o kaip žinai,
aukštosiose mokyklose Amerikoje yra labai stipri ta mokslas už sportą linija. Oho, ja, taip. Jeigu tu koledžia kažką neblogai darėjai, tai tu už tai gali būti priimtas. Turi vieni kažką neblogai darėjai ir klavai, pažiūrėk, šiaip šiandien. Nu, jo, beleka, beleka. Nes tu atstovausi universitetų ir jie labai taip renka komandas. Tu bėgikas ar ką. Ir čia atsiranda pavojus, kad atsira žmonių, kurie teiks, kad jie yra moteris ir keliaus į tas universitetinės komandas, į galų gale žlaudys moterų sportą, bet kartu ir tom mergaitėm užkiltinės kelią per mokslą, per sportą eiti į mokslą. Tai, matai, šita tema išplaukė iš Haris praeities, nes būdama Kalifornijos prokurorė, jinai rėmė nemokamą lyties keitimą kriminaliniam nusikaltėliam ir sėdintiem, patupdytiem nelegaliem imigrantam. Sunku suprasti motyvus tokio veikimo. Partinis, čia yra partinis motyvas. Partijos daug rėmėjų labai pritarė šitam transgenderizmui ir skaičiuoja, kiek aš nežinau, kiek 72 lytis. Ir jeigu tu esi partijos išstumta prokurorė, tu turi pūsti tą dudelę, kurios pageidauja tie žmonės ir kurios beje pageidauja tavo rinkėjai, jeigu tu eini į prezidentus, kad juos prisitrauk. Ir dabar šitą lazdelę pasigavo respublikonai ir pradėjo dabar ją lupti. Taip atrodo, sakau, labai keista visa tai. Trumpas ir toliau maišo tikrovę su pasakomis, bet žmonės jo klauso ir jo dabar Madison Square, atsiverčiau Fox News, už kelių dienų bus jo pasirodymas, visi bilietai išpirkti. Ten ne tai, kad tu ateini pasiklausyti, tu nusipirki bilietą, kad galėtum pasiklausyti, nes tuo tu paremi prezidento to žmogaus, kurio eini klausyti kampaniją. Čia kaip jau vaisis. Per bilietą. Okay. Jo. Tai labai svarbi detalė, kurią aš pastebėjau, kad tos swing state dabar, kurios yra, tai didžiojoj daugumoj iš jų daugiau ar mažiau pirmauja Trumpas. Bet dar didesnė, kai kur labai nedaug, ten 0,3%, labai svarbi yra Pensilvanija, aišku, Pensilvanijoje kažkiek daugiau, nes Pensilvanija duoda 19 rinkikų. Bet kas yra svarbu, kad per apklausas pasirodo, kad tose valstijose Trumpo požiūriui į ekonomiką ir migraciją pritarė daugumą gyventojų. Kai kuriais kitais klausimais jie gali pritarti Haris. Bet šitie du klausimai yra patys svarbiausi. Migracija kaip sukelianti nedarbą vietiniam gyventojam ir migracija kaip sukelianti nusikalstamumą nevaldomą. Mhm. Plius ekonomika, aišku, visada žmonėm rūpia ekonomika ir kiek jie galės įsipilti benzo už dolerį. Tai va, dabar, kuris mums iš tų kandidatų svarbus, tai tik tie galima pasakyti, kad Haris yra labai prognozuojama, o Trumpas visai neprognozuojamas. Aš dabar daug neįsiplėsiu, galėsim po to pakalbėti po rinkimų, bet paskutinį, ką perskaičiau Wall Street Journal, 18 dienos, Trumpo interviu, ir jisai pasakojo, nesakydamas kada ir kokiom aplinkybėm, bet kad jis Putinui yra pasakęs. Ir jis ten labai gražiai pasakoja. Mes esame labai draugai. Mes esame labai geri draugai su Putinu. Ir aš jam pasakiau, Vladimirai, nu jeigu tu pulsi Ukrainą, nežiūrint to, kad mes tokie geri draugai, aš būsiu priverstas subombarduoti Maskvos centrą. Ir taip subombarduoti, kad tavo kupolai nukris tavo ant galvos. Nu, čia va tokia maniera. Ar jis taip sakė, ar nesakė, kas ten žino.
Bet labai realu, kad galėjo tokį dalyką ir pasakyti. Ir jisai dievagojasi, ir dabar kartoja ir kartoja, kad jeigu jis būtų prezidentas, rusai nebūtų drįsę pradėti šito didelio masto karo prieš Ukrainą. Tarp kitko, aš kažkodėl tikiu tuo. Aš irgi tuo tikiu. Aš irgi tuo tikiu. Nes, matai, Trumpo valdymo laikais iš tikrųjų labai, labai lėtėjo rusų apsisukimai Donbase. Ir į Trumpo valdymo pabaigą iš tikrųjų žūdavo, nu, aišku, kiekviena mirtis yra baisu, bet žūdavo labai nedaug karių. O 5-6 į mėnesį. Čia tas latentinis karas pasišaudina. Taip. Jo, visas tas nuo 14. Bet jeigu prasidėjo 14-ais, kai žūdavo po kelis šimtus į dieną, taip. Tai po to atėjus Trumpui, tas visą laiką rimo. Atėjus Bidenui, praėjo metai, pasiruošė invaziją ir užpuolė. Nu, tokia realybė yra. Taip. Tokia realybė. Taip. Ir aš nemanyčiau, kad Trumpas yra žmogus, kuris pasiruošęs kaip nors parduoti Putinui Ukrainą ar ne. Jisai vienam interviu labai gyrėsi tuo, kad jis yra vienintelis iš pastarųjų laikų, kokių 5 ar 6 prezidentų, prie kurio niekas neužėmė nei pėdos svetimos žemės. Tai tokiam narcizui, kuriuo aš beje taip nesižaviu kaip asmenybė, bet jau galvojant apie narcizą, atsisakyti savo tokios puošmenos, tai neįmanoma. Tiesiog psichologiškai aš galvoju, kad tu negali, jeigu tu žinai, kad aš esu vienintelis, prie kurio nedryso, ir aš ateisiu ir ką aš šitą savo ordiną nusiseksiu ir numesiu, labai tuo abejoju. O tokiam grubiem žingsniam, kaip ir Chruščiovas, kada jis apie jį aš ruošiuos biškį papasakoti, tai jisai gali ryštis. Tai su kroksu daužė jungtinių tautų. Tas daužė. O Trumpas, Merkel, paėmė 2 saldainiukus, numetė ir sako, Andžela, daugiau nesakyk, kad aš tau niekad nieko nedaviau. Nu, žinai, ar taip dera elgtis prezidentui ir vyrui, ar taip dera elgtis su moterim. Nu, bet va, toks Trumpas. Ar aš tau nieko nedaviau? Daviau, 2 saldainius. 2 saldainės reikėtų sakyti. Taip, gerai. Dabar, kas vyksta šiuo metu? Tai mes dabar svarstom, mums labai svarbu rinkimai dėl to, kaip pasisuks karas Ukrainoje. Ir dabar apie realią Jungtinių valstybių pagalbą prie Baideno Ukrainai. Tai Zelenskis rugsėjo mėnesį buvo, rugsėjo pabaigoje buvo pristatyti pergalės planą to vadinamo. Ir pakliuvo, nežinau kiek vargšas, kiek žioplas, kiek jo kompanija žiopla visa, pakliuvo į demokratų suorganizuotą renginį Pensilvanijoje ginklų gamykloje, kur nedalyvavo, nebuvo pakviestas nei vienas respublikonas. Ir iš tikrųjų tai buvo partinis renginys parodyti, kokie demokratai yra faini ir kaip jie remia Ukrainą ir pats prezidentas atvažiavęs.